Pat įrenginys valdomas lietimo jautrių ekranų. Turi automatinio nuskaitimo kamerą ir dvi darbo zonas, kas labai pagreitina darbą su įrenginiu. FC500 maksimaliai efektyvus spibimo plotas yra 495 mm ant 685 mm. Kam aktualu, yra ir didesnių ploto modelių. Unikali savybė šiame segmente – tai pusės kilovato vakuuminis stalas, kuris iš tiesų atlieka savo darbą. Puikiai pritraukia produkciją, kad būtų galima tiksliai išpjauti. Ir gan tyliai dirba, nes kiek teko matyti kitų gamintojų vakuumus, tai triukšmas būna nepalyginamas. Taipogi, vienu metu gali naudoti kelis įrankius – peilį ir bygą arba žymeklį vietoj peilio. Maksimalus pjovimo greitis 700 mm per sekundę. Pjauna popierių, plėvelę, puikiai susitvarko su magnet coat ir puskartuniu. Gan storas medžiagas gali per kelis kart išpjauti ir subiguoti, net iki 600 gramatūros. Taigi, pagrindinė užduotis, kai atspausdintas darbas reikalauja išpjaustimo ir subigavimo, pavyzdžiui, darote dėžutes ar kitą nestandartinės geometrijos produkciją, kuri vėliau išsilanksto iš puskartonio, puikiai gali pasitarnauti Vulcan FC500 pjaustimo stalas.